Pirmadienio birželio 10 dienos Jurbarko žiniose matysite. Kelyje Kaunas Jurbarkas ties Rotulių kaimu šiandien ryte įvykusios avarijos metu žuvo žmogus. Jurbarko rajono savivaldybė kartu su dar trimis Tauragės apskrities savivaldybėmis dalyvaus pilotinėme projekte. Jurbarko naujamiesčio progimnazijoje startavo nemokama vaikų vasaros stovykla Vasara be kompiuterio. Ramų pirmadienio birželio 10 rytą Jurbarke sudrumstė kelios minutės po 8 valandos Rotulių kaimo link su sirenomis ir įjungtais švyturėliais lėkė visų trijų specialiųjų tarnybų, greitosios policijos bei priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ekipažai. Skubėjimo priežastis – Rotulių kaimo ribose įvykusi avarija, kurios metu, kaip vėliau paaiškėjo, žuvo automobilio Toyota Avensis vairuotojas. Liudininkai pasakojo, jog automobiliu važiavęs, kaip vėliau paaiškėjo 1956 metais gimęs Jurbarko rajono gyventojas, lenkdamas kitą automobilį, užvažiavo ant kelkraščio ir nesuvaldęs automobilio, išlėkęs į priešpriešinę kelio juostą, nulėkė į griovį ir trenkėsi į medį. Tik per sekundę vairuotojas nekliudė kito priešpriešais atvažiuojančio automobilio. Jisai čia mašina važiavo. Visų praeiti, aš tik pamačiau, kad ta mašina jau ana pusė varvo, kaip tas tuša. Jis pagavo žvirkelis kersas, įmešė į. Tai aš tik jų pusė, jis į mūsų pusė. Tik žiūri iš ūkų dulkis. Į įvykio vietą atskubėjo ugnigėse gelbėtoje specialią įrangą, sukarpė automobilį ir išlaisvino ten buvusį vairuotoją, kuris jau buvo be gyvybės ženklų. Tiesa, liudininkų teigimu, ugnegesiams gelbėtams pradėjus išlaisvinimo operaciją, vairuotojas dar buvo gyvas, tačiau netrukus jo gyvybė užgeso. Pirminiais duomenimis avarija įvyko dėl galimai nepasirinkto saugaus greičio. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas aplinkybės tiriamos. Kadangi vairuotojas jau buvo žuvęs, o kartu su juo keleivių nebuvo, kitiems nukentėjusiems medikų pagalbos neprireikė. Tačiau jiems teko raminti kitu automobiliu važiavusią moterį, kuri buvo patyrusi didelį šoką. Šioje avarijoje žuvęs vairuotojas yra pirmoji autoįvykio auka šiais metais Jurbarko rajono keliuose. Praėjusios savaitės trečiadienį, birželio 5 dieną, Tauragėje susirinkę visų keturių Tauragės apskričių priklausančių savivaldybių vadovai, merai bei administracijos direktoriai, susitiko su centrinės projektų valdymo agentūros konsultantais dėl pilotinio projekto, kuriame ketina dalyvauti visos Tauragės apskrities rajonų savivaldybės, kaip vienas regioninis vienetas įgyvendinimo. Apie tai, kas buvo kalbėta šio susitikimo metu, bei kokie to pilotinio projekto tikslai bei veiklos numatytos jame, Jurbarko žinios kalbasi su rajono meru Skirmantu Mockevičiumi. Tauragės regionas yra vienintelis kol kas Lietuvoje, kuris yra pilotinis arba pirmasis projekto įgyvendintojas, kada visos keturios savivaldybės susitarėm būti kaip vieno regiono ir startuoti ieškant išskirtinumo arba nustatant poreikius, kurie yra bendri visam regionui, ne vienai savivaldybei, ir tokie mūsų poreikiai būtų finansuojami, finansavimo šaltinių ieškotų ministerijos jau. Taip sakant, netvirkščiai, kada būdavo išleidžiamas finansavimo sąlygų aprašas ir tada kiekvienas savivaldybė žiūri, ką gali pagal tą aprašą įgyvendinti, bet atvirkščių būdų tai yra nustatomas poreikis išgrįninamas, bet tas poreikis turi būti ne vienos savivaldybės, visų savivaldybių atitinkamai kartu ir finansavimo šaltinių ieškos ministerijos. Taigi mes praeitais metais išgrįninomės regionę specializacijas daugiau mažiau, o dabar mūsų užduotis buvo sugalvoti priemonės arba uždavinius tikslus, kurie mums svarbus ir kurie leistų mūsų savivaldybėms kartu, o visam regionui kartu pasiekti aukštesnį gyvenimo kokybės lygį, sukurti darbo vietas ir kitus dalykus. Ir norėčiau paminėti, kad mes jau preliminariai
išgrįninom tokios 7 tikslus, kuriuos aš paminėsiu, bet tai buvo pirmas etapas, yra vadovų lygmuo. Toliau birželio 19 dieną 10 val. Mes kviesime verslininkus, ūkininkų sąjungos atstovus, asociuotų struktūrų, bendruomenių atstovus, kultūros įstaigų atstovus, sporto įstaigų atstovus, kuriuose konsultantai kartu su mumis pristatys tą, ką mes jau sutarėme, išklausysime visų lūkesčius, galbūt tai, ką mes nepagalvojame, ką pasiūlys kiti, ypač verslas, kadangi mes kalbame apie darbo vietų kūrimą, kadangi apie ekonomikos skatinimą, juos dar kartą suderinsim, kad jie derėtų visų 4 savivaldybių mastu ir apie lapkričio mėnesį mes patvirtinsime tarybai ir vėliau visi persikels į ministerijų lygmenį, bus ieškoma finansavimo. Taigi būtų 7 tokie tikslai. Pirmasis tai pramonės rajonų investicinių patrauklumo didinimas, antrasis tikslas regionų mobilumo arba vidaus susiekimo didinimas, trečiasis tikslas tai būtų būtai skirti jauniems specialistams pritraukti būtų statybą arba tarnybinių būtų statybą. Ketvirtas tikslas tai nedidelėse mažuose, galbūt taip miesteliuose arba kaimuose, santykinai mažuose sukurti vandens tiekimo ir vandens ir nuotekų valymo nedidelę infrastruktūrą. Tai yra, tarkim, 10 namų kaimas, juose didelių valymo įrenginių niekada nebus, tačiau nedideli, na, kaip pavyzdys Šimkaičiai. Naujas grįžinys, valymo renginiai, kad jie tikrai tenkintų poreikius, to miestelio poreikius, kurie santykinai nebūtų brangus, nes labai dideli yra iš tikrųjų, kokia dabar daroma yra brangus, bet jie tikrai ženkliai pagerintų gyvenimo kokybę gyvenantiems, taip pat sudarytų galimybę arba na, būtų galima kviesti žmonės, kurie nori tikrai gyventi kaime, į tuos miestelius, nes tikrai pagrindiniai dalykai, vandų nuotekos, tai yra jų reikėjo, reikia ir reikės ir tas yra labai svarbu gyvenimo kokybės požiūriu. Taip pat penktas tikslas tai būtų nenaudojimų viešųjų pastatų pritaikymas senyvo amžiaus žmonių apgyvendinimui. Šeštasis tikslas regiono patrauklumo didinimas gerinant kultūros ir sporto infrastruktūrą. Ir septintasis tikslas turizmo plėtojimui svarbios infrastruktūros kūrimas. Tai yra tokie pagrindiniai tikslai, jų įgyvendinimo priemonės. Konkrečius projektus mes pasitarsime su visa bendruomenė, su tarybos nariais, bet, kaip minėta, tai yra nebaigtinis sąrašas, tai pirminis sąrašas. 19 birželio mes pasitarsime dar kartą susitikę su bendruomenė, verslo ir visa kita, ir išgryninsim ir tada informuosim visuomenę ir labai tikiuosi, kad tai viso regiono mastu mums tikrai suteiks patrauklumą ir, na, kaip minėjau, kad yra pirmas Lietuvoje toks projektas, mes tikrai būsime pirmi gaunant finansavimą. Tarp visų 7 rajono mero paminėtų projekto veiklų, ko neįdomiausiai nuskambėjo, tarnybinių būtų statymas, bei mieste ir kaimiškose vietovėse esančių nenaudojimų pastatų pritaikymas senyvo amžiaus žmonių poreikiams. Mintis tokia, kad galėtų būti, tarkim, 20 būtų namas daugiabutis, kuris būtų priklausytų savivaldybė, bet tai būtų suteikiami, tarkim, 3 metam būtai jauniem specialistam. Sakykime, jaunas gydytojas, kurio yra poreikis, jam iš karto suteikiamas būtas 3 metams, mokant į komunalinius patarnavimus, bet tas namas priklausytų savivaldybė ir tai būtų kaip tarnybinis butas. Toks butas šiandienas yra, bet tikrai jų trūksta ir tada galėtume tiek tos įstaigos mūsų pavaldžios, žinodamos galėtų kviesti, motyvuoti, nes dažnai vien atlyginimo motyvacijos neužtenka, jie nėra tokia dideli, bet galbūt žinant jaunam specialistui, kad yra tarnybinis butas, naujas gražus butas, tai būtų paskata sugrįžti arba atvažiuoti iš kito miesto, arba galbūt sugrįžti iš užsienio, iš emigracijos ir tikrai apsigyventi, įleisti šaknis, nes tarkim 5 ar 5 metus, kuriam būtų maksimalus terminas to būtų, tikrai būtų galimybė susirasti savo galbūt tinkamesnį būstą arba nusipirkti ar tenais kažkokią tai statyti savo naują jo privatų gyvenamąjį būstą. Dėl nenaudojimo pastatų taip pat puikiai žinome, kad visose savivaldybėse viena ar kita mokykla, sakykime, užsidaro ir
pastatai yra geros būklės, sporto salės netgi yra, o tikrai dalis poreikis vyresniems žmonėms, vyresnio amžiaus, senyvo amžiaus. Ir šiandien yra eilės, tikrai mūsų turimos įstaigos netalpina visų pageidaujančių, todėl sudarant sąlygas juose apsigyventi senyvo amžiaus žmonėms, galbūt tai būtų laikino atokvėpio kažkoks tai vieta, bet tai būtų ir darbo vietos sukurtos žmonių, kurie teiktų šią paslaugą ir patenkintas poreikis senyvo amžiaus žmonių ir būtų išsaugoti pastatai, kurie tikrai yra geros kokybės, geros būklės, bet šiandieną tam tikslui, kuriam jie buvo statyti, jie yra nenaudojami. Pasak rajono mero, jeigu visos Tauragės apskrities rajonų savivaldybės susitars ir bus gautas finansavimas, pilotinis projektas galėtų startuoti jau kitais metais. Pirmas finansavimas to pilotinio projekto veiklų būtų galimas dar kitais metais. Tačiau kitos veiklos būtų finansuojamos sekančiam finansiniam laikotarpiu. Tai vėl būtų 4 metam nuo 20 metų. Tačiau, kaip minėta, mes turime kiek galima labiau išgryninti to, ko mums reikia. Ir tie, žinoma, poreikiai turi būti ne emociniai kažkokie, bet pagrįsti ilgalaikis skaičiavimas. Visuomai mes turėtume strategiją bent 10 metų laikotarpį turėti. Vadinasi, tai, ką mes kalbame, turėtų, skaičiuojant 10 metų laikotarpį priekį, būti reikalinga mūsų regionui. Todėl reikia labai paskaičiuoti poreikį ir būtent kiek galima, kaip sakau, surasti tas sritis, kurios yra reikalingiausios, į kurias reikia labiausiai investuoti ir ta investicija būtų pati atsiperkamiausia tiek ekonominiu, tiek socialiniu požiūriu. Šiandien, birželio 10 dieną, Jurbarko naujamiesčio progimnazijos stadione nuo pat ankstyvo ryto šurmuliavo beveik 150 vaikų, susirinkusių į savaitės trukmės vasaros stovyklą Vasara be kompiuterio, kurią organizuoja šios idėjos sumanytoja jurbarkietė Aušrinė Meškauskinė. Jos teigimu, visos veiklos vykdomos savanorystės pagrindais ir yra finansuojamos iš savanoriško tėvų rėmimo bei privačių rėmėjų lėšomis. O stovyklos programa tokia plati ir turininga, kad nei kiek nenusileidžia ir privačių stovyklų programoms. Prasidėjo stovykla viso miesto vaikam. Turime beveik 150 pradinukų ir jungiasi visas miestas. Yra Facebook'o paskyroje stovykla Vasara be kompiuterio paskelbta programa, kas dalyvauja, jungiasi visas miestas ir pradedam labai smagias veiklas vaikučiam. Pradedame savo stovyklą. Kokios veiklos numatytos? Na, bent jau iki trečiadienio. Išduokite, ką veiksite, nes mes trečiadienį būtinai vėl jūs aplankysime. Žinokite, dabar taip pasusakyti greitai bijau, kad ko nepamiršiu, nes rašėme vakar programą ir užtrukome, nes sąrašas labai ilgas. Galiu kiek dabar greitai prisiminsiu papasakoti, Andrius Ganusauskas, architektas, darys svajonių mokyklos projektą. Jurgita Šauklienė padės mums, siūsime pagalvėles ir kad būtų jaukesni mūsų mokyklos koridoriai vaikučiam atsisėsti. Piešime, dažysime, va, tai štai ant šitų trinkelių vaikai patys paišys edukacinės erdves. Su Evelina Šauklienė vaikai kurs flešmobą, ruošis penktadienio vakaro diskotekai. Lankysime samariečių draugiją, lankysime neįgaliųjų organizaciją, eisime pas Dianą Arlauskaitę sportuoti, eisime į meno mokyklą, sportuosime ir karate su enčeriu, ir mokysime žaisti krepšinį, mokysime žaisti tenisą. Pas mus atvažiuoja pasieniečiai, atvažiuoja pas mus gaisrininkai, atvažiuoja manvestos sunkiosios mašinos, bus organizuojami pirmosios pagalbos kursai. Ir turėsime sporto dieną, turėsime penktadienį paspirtukų lenktynes, turėsime psichologinių žaidimų, turėsime relaksacijas per meną, relaksacijas per muziką, per dailę, žaisime judriuosius žaidimus su vadovais, žaisime linksmuosius žaidimus. Mūsų savanoriai, paaugliai, nuostabus vaikai, super vaikai, ačiū jų mamom, jie yra irgi pasiruošę labai daug ir įvairių žaidimų. Darysime diskotekas.
Žinokite, dabar be sąrašo suminėjau tik dalį, bet sėkite. Ačiū Jums, Janina. Su Jumis irgi bandysime filmuoti, nušviesti. Pažada irgi visą šitą dalyką šiek tiek nušviesti mūsų spauda. Feisbuke pasirodys informacija ir prašome sekti irgi ir pavydėti, kaip mes čia linksmai leidžiam laiką. Prisiminkime tą idėją, kada jums kilo ta idėja tokios stovyklos ir per kiek laiko pavyko surinkti tokį didelį būrį draugų, partnerių, savanorių, norinčių prisidėti? Kovo mėnesį tokia kilo išprotėjusi idėja. Paskambinau savo Raigardo mokytoją Ingridą Naujokaitienį, sakau, Ingrida, turiu tokią mintį. Kaip tau jie? Sako, ateik iki mūsų mokyklą, tave priims išskėstom rankom su tokia mintim. Nuėjau pas pavaduotoją Jolantą ir sakau, o padarykim stovyklą miestui. O jis sako, padarykim. Ir šnekėjom, bendravom. Ačiū visiems, kas prisijungė su labai dideliu pliuso ženklu, nes tiesiog kvietėm žmonės ir daug kas susiplanavo išeiti iš darbų savo tiesioginių veiklų, jungėsi ir organizacijos. Ačiū visiems labai, kad išgirdo, kad atėjom čia ir ta pati mintis, žinote, kiekvienas, padarykim šiek tiek daugiau, skirkime šiek tiek daugiau negu patys sau, kas gali valandą, dvi laiko, kas gali finansų ir visi bendrai kartu sudėjus galime turėti nuostabų renginį. Noriu dar pasinaudoti progą, penktadienį būtinai atvažiuoja pas mus Šakių cirkas. Penktadienį visus kviečiame į jaunimo parką, kad sukurti vien tik teigiamas emocijas, šviesą, viltį, suburti šeimas, kad parodyti, kad mūsų miestas gražus ir saugus, be pykčio, be neigiamų emocijų. Visus kviečiame penktadienį su Linos Dambrauskaitės vokalistėm iš Tauragės, su Šakių cirku, su vakarą užbaigsim diskoteką su Evelina Šauklienė, kviečiame penktadienį visus į jaunimo parką, ateikime šeimomis, susijunkime už Jurbarko vaikų saugę vaikystę. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum. Labai, labai džiugi diena, kad projektas yra pristatomas čia. Jurbarkas yra viena iš tų savivaldybių, kurios, na, rodo pavyzdį. Rodo pavyzdį, nes nemendami istorijos ir jos nepristatydami, na, mes sunkiai kažkur tai nueisim. Thank you very much, the mayor and David and his children for the joint project, which I hope will be realized as soon as possible. Thank you.
Kviečiame Liepos 19 dieną atvykti čia į Jurbarką, į šią vietą, kurioje bus atidarytas puikus memorialas, kurtas kartu su žydų bendruomenė, kurią kūrė Jurbarko bendruomenė, kurią kūrė asociacija, kūrėme Jurbarkui, kurios atstovė čia yra. Ir tikrai tikime, kad šitoje vietoje bus labai, labai gražus memorialas ir turėsime amžiams įamžintą žydų bendruomenės gyvenusios Jurbarke atmintį. Kviečiame atvykti pas mus į Jurbarką.